Labas vakaras visiems susirinkusiems į įsimintiniausio Kauno menininko pagerbimo vakarą. Taip pat ir Kauno menininkų susibūrimo vakarą. Netaip dažnai kartu susieinam. Ir pradžioje norėtume trumpai apžvelgti praėjusius 2013 metus. Kas buvo sukurta, kas nutiko, kas šiame Lietuvos kontekste ir kaip jame atrodo Kaunas ir Kauno menininkai. Pradėkim nuo Nacionalinės kultūros ir meno premijos, kurie kasmet įvertinami labiausiai nusipelnę Lietuvos menininkai. Ir smagu, kad šiame garbingame laureatų šešete yra ir kaunietis kompozitorius Kuprevičius. Kukliausiai šalia kitų kultūrininkų stovintis muziejininkai, na gal ne visi, bet matyt mažiausiai savi reklamos ir ambicijų. Šiemet irgi turi kuo didžiuotis. Duris, gal netgi reikėtų sakyti vartus, atkėlė valdovų rūmai. Muziejininkai kuklus, bet aš kaip aktorius netaigi iškart pasigirsiu, kad valdovų rūmams reikia ir valdovų teatro, rūmų teatro, todėl Mindaugo karūnavimo dienai ten numatyta Kauno nacionalinio dramos teatro premjera. Kūrybinė trupė dar nėra iki galo patvirtinta, žinomi kol kas tik pagrindiniai kertiniai akmenys, tai režisierius Jonas Jurašas, kompozitorius Giedrius Kuprevičius ir Juozo Grušo pjesė Barbora Radvilaitė. Uždavinys neiš lengvųjų, nes kaip žinia, legenda sunku atkartoti, bet gal taip tik dar įdomiau. Sostinėje šiemet įkurtas Lietuvos kino centras. Jo veikla po truputį įsisiubuoja. Na, o Kaune kino studija kol kas specializuojasi trumpuose reklaminiuose filmukuose reklamuojančiuose Kauną. Tikėkimės, kad greitai išvysime ir ką nors rimtesnio. Netikėtas ir paglostęs savimylę buvo Lietuvos kartu su Kipru paviljonas Venecijos bienalėje. Tiksliau, jo sėkmė. Raimundo Malašausko idėja įrengti paviljoną sporto rūmose pasiteisino ir komisija jį vertino antra vieta. Kaune taip pat buvo surengta bienalė. Joje vietos nebuvo skirstomos, bet nebejotina žvaigždė buvo Australijos menininkė Patricija Pičini. Lietuvių žvaigždės matyti Veneciją buvo išvykusios. Labai produktyvus menai buvo Kauno miesto simfoniniam orkestrui, vadovaujamam Algirdu Treikausku. Su orkestru solinius albumus įrašė Lawrence Brownlee ir Ildar Abdrazakov, taip pat įrašyta Giuseppe's Verdi Simonas Bocanegra, kartu su Chvorostovskiu, Fritolė ir kitomis pasaulinėmis garsenybėmis. Su Dmitrijum Chvorostovskiu bendradarbiavimas nenutrūko ir dabar ruošiami pasirodymai Vilniaus, Rygos ir Talino arenose. Jau mačiau reklamą berods, ar ne? Šalia Kauno miesto simfoninio orkestro tarptautinio pripažinimo gražiai dera ir oratorijos sakurų prisiminimai pasaulinė premjera Kauno nacionalinėme dramos teatre. Premjera įvyko sausio pradžioje, tačiau ruošimasis jai repeticijos vyko visą rudenį ir žiemos pradžią. Teatrinės gastrolės Kauno miesto kol kas aplenkė. Ir Oskaro Koršunovo režisuotos Oslo nacionaliniam dramos teatre Peras Giuntas. Ir Rimo Tumino vadovaujimo Vachtangovo teatro gastrolės ir Sašos Valskūnai rodėsi Lietuvos nacionaliniam dramos teatre. Kauno scena tik perėmė iš Panevėžio Baltijos šalių festivalį, kuris ryškesnių teatrinių įvykių Lietuvos kontekste netapo. Na ir pabaigai šiek tiek apie pinigus. Trumpai, nes menininkams kaip ir netinka prie veido apie pinigus kalbėti, ar ne? Tik apie kūrybą, įkvėpimą ir taip toliau ir panašiai. Žadėtas kultūros ministrų algų pakėlimas kultūros darbuotojams kaip visada pasibaigė rankų skėščiojimu, nuleisto iš viršaus pasiūlymų piketuot ir sparnuota fraze iš anekdoto neišėjo. Ačiū Dievui, praėjusiais metais nieks nenumirė iš bado kaip 2004-ais. Taip ir džiaugiamės, mes gyvi, mes kūrybingi, mes ką nors sugalvosim. Dabar grįžkime prie sparnuotos kolonos. Ant jos menininkų vis daugėja ir nuo 1998-ųjų, kai buvo šita tradicija pradėta, sąrašas taip pailgėjo, kad taupydama jūsų laiką aš jų nevardinsiu. Dabar yra 23 ir Kauno styginių kvartetas. Šiandien įrašysime dar vieną. Beje, tokią tradiciją turi tik Kaunas, bent kol kas. Ir kas yra smagu, gražu ir sektina, tai faktas, kad menininkai išrenka ne kritikai ar žiūrovai, bet patys menininkai. Kas tie menininkai, kurie svarstė, sprendė ir išrinko vieną įsimintiniausią iš mūsų visų tarpų? Visų pirma, tai jūsų pačių kūrybinės sąjungos, kurios siūlė jų manimo verčiausius kandidatus. Ir antra pakopa meno kolegija, į kurios sudėtį įėjo aktorė Jūratė Onaitytė,
kompozitorius Vidmantas Bartulis, rašytojas Vidmantas Kiaušas, solistas Giedrius Prunskus, fotomenininkas Romualdas Rakauskas, aktorius Dainius Vobonas, tapytojas Gintautas Vaičys, rašytojas Viktoras Rudžianskas ir aktorius Viktoras Valašinas. Apie nominantus smulkiau galėsite pasiskaityti specialiame Nemuno priede. Mes labai trumpai juos pristatysim. Tai Lietuvos rašytojų sąjungos Kauno skyrius pristatė rašytoją poetę Dovilę Zelčiūtę. Rašytoja įvertinta už šiais metais išleistą eilėraščių rinkinį Džiuljetos suknelį ir intensyvę kūrybinę veiklą. Lietuvos fotomenininkų sąjungos Kauno skyrius pristatė Mindaugą Kavaliauską. Fotomenininkas įvertintas už 2013 metais, surengtas 8 personalines parodas Lietuvoje ir užsienyje ir išleistas 3 autorines knygas. Už festivalio Kaunas fotoorganizavimą bei Lietuvos ir Kauno garsinimą tarptautinėme kontekste. Lietuvos tautodailininkų sąjungos Kauno bendryje pristatė tautodailininką kryždirbį Kazimierą Martinaitį. Jis įvertintas už vaizdinės dailės ir kryždirbystės darbus, pelniusius Respublikinėme tautodailės konkurse Aukso vainikas Kauno turė 2 nominacijas. Lietuvos dailininkų sąjungos Kauno skyrius pristatė Aušrą Barzdukaitę Vaitkūninę. Tapytoja įvertinta už surengtas personalines parodas tapybos parodą pastovus vaizdai, piešinių ir tapybos darbų 4 istorijos, tapybos kūrinių naktis ir diena bei seni žaisliukai. Lietuvos architektų sąjungos Kauno skyrius pristatė Algimantą Kančą ir Robertą Antinį. Architektas ir skulptorius yra įvertinti už sieną atodangos Kauno muzikinėme teatre. Lietuvos teatro sąjungos Kauno skyrius solidarizavosios auksinių senos kryžių komisija neradusia vertos nominacijos geriausiam moteriškam vaidmeniui ir taipogi nepateikė įsimintiniausio Kauno menininko rinkimams nei vienos kandidatūros. Neverti. Prie nepastebėtų taip pat priskirčiau ir šokėjus. Gal kad kūrybinės sąjungos nesukūrė? Matyt. Lietuvos kompozitorių sąjungos Kauno skyrius pristatė kompozitorę Dalią Kairaitytę, bet prieš pristatant jos darbus norėčiau pakviesti į sceną ją pačią. Kompozitorė Dalia Kairaitytė, prašau. Dalia Kairaitytė įvertinta už vokalinį ciklą Užkalbėjimai, 3 panegirikos pagal Motiejų Kazimierą Sarbievijų, balsui, fleitai, altui ir klavesinui ir už autorinę kompaktinę plokštelę Regėjimai. Dabar į sceną kviečiu meno kolegijos pirmininką aktorių Viktorą Valašiną įteikti meniškas regalijas laureatei. Dalia, dabar aš paskaitysiu jūsų žodžius. Mintinai neišmokau. Einu keliu, kurį pramynė kiti, bet eidama ir klausydamasi kitų, visuomet ieškau pasirenku sprendimus, artimus mano dvasinėms vertybėms. Man kūryba nežirgų lenktynės, kas greičiau, kas daugiau, kas pirmas. Tai ir įsirašymas, ir užrašymas, ir nesibaiginti savęs identifikavimo procesas. Geras muzikos kūrinys visuomet turi jutiminį sąlytį su žmogaus pasauliu, o kadangi tas pasaulis didelis ir labai įvairus, tai todėl ir muzikos raštai tokie margi. Ir nėra mūsų žemėje stebukladario, kuris galėtų neklysdamas reitinguoti kūrėjus ir jų kūrinius. Tai padarys būsimasis laikas, kai visos reikšmės savaime nusistovės lokalioje erdvėje. Galbūt todėl stengiasi laikytis atokiau nuo galios ir apdovanojimo centrų savotiškos kreivų veidrodžių karalystės. Dalia Kairaitytė. Ava, manom, kad šį kartą čia ne kreivų veidrodžių karalystė, o tikrai ištempėme dienos šviesą. Dalia, manau, kad pelnytai pagerbsime ir leiskite Dalia jums įteikti oficialų mūsų
menininkai menininkui, įsimintiniausias Kauno menininkas 2013 Dalia Kairaitytė. Čia toks yra paveikslas padėjimą. Artūro Jankevičiaus daiktas padarytas irgi. Čia įsimintiniausias menininkas tų metų. Ir jūs kaip pabučiuosit. O aš gėlės dar jums. Dabar aš noriu pakviesti, kadangi viskas demokratiškai ir taip jaukiai, mūsų ilgametės įmonės įstaigos arba daikto, kur šįmet neturi darbo sniego atžvilgių, Kauno švaros generalinį direktorių Dalių Tumyną, kur keli metai mus remiamės, labai dėkingi. Daliau, prašau, jūs įsitikinti. Tai, kaip sakyt, įmonės vardu noriu pasveikinti, kaip ir kiekvieną ratą tenka tokia graži proga, kaip sakyti, sutikti tą tokį garbingiausią žmogų galbūt, patį reikšmingiausią tų metų, patį žymiausią. Todėl sveikinu ir noriu palinkėti, kad ta tradicija, kurią jūs visi tęsite, jinai būtų visą laiką vis, kaip sakyti, brandesnė. Čia reiktųsi vis daugiau žmonių, daugiau menininkų. Tai sėkmės jums. O visi menininkai, kadangi 13 metai kaip ir pasibaigė, ne, tie narklių metai, noriu palinkėti, kad artumėt gerai. Iš tikrųjų, kad dar daugiau dirbtumėt ir svarbiausia, kad dirbtumėt ne savo visiems. Ačiū labai. Tada į seną darėtume pakviesti Kauno miesto merą Andrių Kupčinską irgi tarti kokį tai gražų žodį. Labas vakaras, gerbiamo kompozitorė, gerbiami menininkai, visi susirinkusieji. Na, iš ties kažkada sakiau, svarstant vienu ar kitų metų miesto biudžetą, ypač tampant tą biudžetinę paklodę, kad visų pirma, mieste kultūra prasideda nuo komunalinės kultūros. Tai aš manau, kad jūs sutiksite, prieš tai užlipo švaros direktorius į sceną ir tai yra būtent šioje scenoje ypač akivaizdu, kad kultūra prasideda nuo komunalinės kultūros. Jeigu nebūtų kultūros mieste, tai vargiai ir būtų tokie apdovanojimai. Na, o jeigu rimtai kalbant, tai noriu pasidžiaugti praėjusiais metais, pasidžiaugti atėjusiais. Sako, kas praėjo, tai praėjo pro šalį, o kas atėjo, tai atėjo į širdį, į namus. Ir palinkėti visiems pirmiausia, kad metai būtų nuotaikingi, kūrybingi, kad kuo geriau, kuo daugiau gerumo skleistųsi mūsų mieste, nes mes neseniai įteikėm gerumo kristalus ir tikrai tiek buvo paraiškų, kad šiemet ypatingai teko sunkus uždavinys apdovanojimo komisijoje. Išties bendruomenė siūlė dvigubai daugiau negu buvo gerumo kristalų, tai rodo, kad gerumas turi gerą dirvą mieste ir aš tikiu, kad jisai vis labiau ir labiau skleisis. Nes šiandien sveikinom 110 metų sulaukusią mūsų vyriausią miesto gyventoją, bet irgi geras pasiekimas, gražus pasiekimas, daug dieve visiems tie gyventi ir to linkėjo 100 metų, kad visi Kauno miesto gyventojai gyventų po 110 metų. Na, o dabar improvizuosiu, tada gerbiamą kompozitorę, visi susirinkusi, iš tikrųjų, na, muzika yra menų karalienė ir jos vedama, jūs atidavėte jai visą savo gyvenimą, jūs įkvėpė ir Čiurlionis, mūsų genijus, ir kompozitorius Eduardas Balsys, ir Lietuvos miškų
miškų aplinka ir ruošimas ir sukūrėte įstabiausių kūrinių tiek mūsų chorams, tiek kameriniams instrumentiniams ansambliams. Ir aš iš tikrųjų didžiuojasi, kad būtent šiemet jūs išrinko įsimintiniausią miesto menininkę. Norėčiau jums palinkėti ilgiausių metų, kūrybingiausių metų, kad ta muzika, poezija derėtų ne tik tai filharmonijoje, kitose koncertų salėse, bet kad ir svarbiausia, kad ta muzika ir poezija sąryšyje ir dirmyje labiausiai įsispraustų į mūsų širdį ir gavintų mūsų sielas. Tai sveikinu skonio širdžiausiai su šiuo įsimintinu apdovanojimu ir nu, savo ruoštų, kadangi jau Kauno Švara pasveikino ir įteikė pagrindinį prizą, tai mes kuklesni, bet džiaugiamės irgi, kad sutaupėme ant sniego, kad nereikėjo mokėti gruodžio mėnesį švarai. Tai iš tikrųjų, kadangi mes kuklesni, bet turim taip pat nekuklų apdovanojimą, tai burmistro Jono Vileišio medalį. Tai leiskite jūs pasveikinti su įsimintiniausio menininko apdovanojimu ir nuo savęs, ir nuo tarybos narių, kurie čia dalyvauja, įteikti burmistro Jono Vileišio medalį ir palinkėti jums kuo ilgiausių, kūrybingiausių gyvenimo metų. Sėkmės! O dabar žodį suteikime 2013 metų įsimintiniausiai menininkei, kompozitoriai Daliai Kairaitytei. Labas visiems mėliems veidams ir saviems žmonėms. Taip gera jūs matyti. Jau beveik mėnesį, kai nematau saulės danguje, tai šis vakaras tikrai pripildys tos saulės šilumos ir šviesos mano širdį. Ir tikrai būsiu laiminga. O laiminga esu, iš tiesų laiminga esu todėl, kad jaučiuosi pilnavertę tokios gražios Kauno menininkų šeimos dalimi. Jaučiuosi pagerbta, įvertinta ir tikrai prižadu ir toliau nešti tą vėliavą aukštai iškėlusi. O laiminga esu dar, šalia laimės dar esu ir labai labai turtinga, kadangi turiu save, turiu savo šeimą, mane supančius artimus, mylinčius žmonės, vaikus, anūkus ir tikrai jie taipogi skatina mane nuoširdžiai dirbti, būti mama ir močiutė. Ir visiems labai ačiū. Na, o čia buvo kalba apie tą žiemą, apie tos sutaupytus pinigus. Tai aš, kadangi esu gimus žiemą, tai man labai trūksta žiemos. Bet girdėjau tokią mintį, sako, žiema emigravo į Ameriką. Nežinau, ar tai tiesa, bet aš vis tiek tikiuosi jos sulaukti. Taip kad galbūt miestas pinigėlių trupučiuką išleis, bet žiema labai gražu ir gera ir švaru žmogaus sielai atsigauti. Ačiū visiems labai. O dabar laureatė ir visus susirinkusius Kauno menininkus sveikina Ieva Prudnikovaitė su ansambliu Fortango. Amor, por primera vez yo fui
Mums labai gera prisidėti prie sveikinimo. Smagu, kad jūs tokie šaunus visi. Maria del amor de Buenos Aires.
Kadaise, ponė Dalia, jūs buvote taip pat kaip Kauno meno kūrėjo asociacijos vieno padalinio vadovė. Aš labai džiaugiuosi, visada mes radom bendrą kalbą. Taigi leiskit jūs, besidominčiai visais menais, girdėjau net rašančiai eilėraščius, apdovanoti lietuvių klasikos knygą, kuri vadinasi Dulkės ir žvaigždės, Jurgio Baltrušaičio. Na, kasdienybėj dulkės. Tarp kasdienybių dulkėse švyti žvaigždėse jūsų kūrybą. Sveikinu ir džiaugiuosi. Vieną knygą prašau. O šitą knygą gali būti labai netikėta. Taip sutapo, kad mes su Tautodininkų sąjungos pirmininku kažkur yra, dar vienam šiandien renginį. Ir ten buvo vyskupas Kauneckas. Ir vyskupas Kauneckas platino tokias knygas, na, religinio turinio, bet religijos filosofijos knygas. Jį vadinasi keliai, aš manau, kad visiems pragas, ponia Dalia, reiškite, leiskite ir visko perduoti jums gerą žodį ir teikti šitą knygą. Dalia, gyvuok ir būk ne tik 13 metų įsimintimeniausia menininkė, bet ir toliau visi tavo metai tegu būna patys įsimintiniausi savo kūriniais.
gal yra žodelį tarsiu, pasveikinsiu jūs tikrai su įsimintina diena ir manau, kad jūs dirbat ne tiek savo, kiek mums visiems, kad mes turėtumėm galimybę klausyt, skaitytius ir palinkėtumėm gražiausių metų ir dar labiau įsimintinų jum ir mums. Mėla Dalia, aš laukiau, sakau, kada šitoj gražioj skulptūroj įsirašys nors vienas kursioko vardas. Tai pagaliau sulaukiu ir ačiū tau, kad dar visi esam vat gyvi ir tikrai sveikinu su pelnyta šitų puikių sostų ir pelnytų garbės įrašų. Gerbiama Dalia, labai malonu, kad išrinkome pilnai vienu žodžiu pirmą vietą. Ir šitas angelas pakeltais sparnais tegu primena jum tą skrydį, tą naują kūrybą, tą naują muzikos pasaulį. Garsinkit Kauną, garsinkit Lietuvą. Sėkmės jums, sveikatos. Labai gražu, norisi kuo trumpiau kalbėti. Taigi, žinome, kad jūs, mėla Dalia, rašote savo muziką ir eiles. Nenustepsime, jeigu pasibelsite ir rašyti jūs sąjungą. Netikėta, tave sveikina Kauno dailininkai. Čia yra Ginto Vaičio akvarelė. Nesu akvarelistas. Bet labai stengiasi ir mes norim parodyti visai publiką, jo tu paskui vertinsi. Šiandien išklausėm jūsų diską dar, užkerėjimus visokius. Aš esu užkerėtas, atėjau nusidengti. Čiūkiu. Kauno architektų vardu sveikinam. Mes esam menininkai irgi, bet žiūrėtojai. Ir tas menas jūsų, kas eina per ausis, tai mums yra sielos menas. Šiandien buvo galima balsuoti internetu, galima buvo balsuoti ir elektroniniais laiškais, ir paprastais laiškais, ir buvo labai stiprus kandidatai ir labai sunkiai sprendė, taip kad apsisprendė vienbalsiai. Va taip ir apsisprendė, Dalia, aš dabar jums užduodu šitą. Labai nėdėjo žinoti tą paslaugį. Bet jūs nežinojot, kad tai buvo nuspręsta vienbalsiai meno kolegijos. Ir todėl Dalia turi pasveikinti dabar tą progą ir pasidžiaugti. Bet šiaip tai džiugu ne tik tai dėl Dalios, aišku, pirmiausia dėl jos, bet tai yra dar viena proga, kaip ir kiekvienais metais, susitikti didžiajai daliai menininkų Kaune, susitikti menininkų namuose.
namuose, pabūti, pagerbti, pasakyti gerą žodį vienas kitam. Tai yra ne taip jau dažna ir retoka, kai meno žmonės vienas kitam pasako gerą žodį. Tai čia turbūt mes galime ir pirmauti Lietuvoje, kad išdrįstam pasakyti gerus žodžius nedažnai, bent kartą per metus tai garantuotai, bet tikrai įsimintiniausią menininką, tai pasakyti kuriam nors kolegai, iš kurios nors meno srities, kad ačiū už darbus, kad gerus darbus padarė ir taip toliau. Ir už tai ir visas regalijas ir viską įteikėme patys. Todėl ir šis prizas, vadinkim, ar kaip pagerbimas, vadinasi menininkai menininkui. Todėl ir meras, ar kiti valdininkai neleidžiami iš karto į sceną, o tik po to pasveikinti.